įvykiai ir komentarai. Labas rytas, žinių radijo klausytojai, čia laida įvykiai ir komentarai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė ir čia apžvelgsime svarbiausius praėjusios savaitės įvykius ir neišvengiamai pažvelgsime ir šią savaitę, nes vis tik jau rytoj prasideda NATO viršūnių susitikimas Vilniuje, tad ko galima ir iš jo tikėtis, tai būtinai taip pat aptarsime, o šįryt mūsų pašnekovai yra nuotoliu portalo TV3 LT žurnalistė Eglė Samaškaitė, sveiki. Labas rytas. Ir studijoje yra Vilniaus politikos analizės instituto asociuotasis analitikas Matas Baltrukevičius. Sveiki. Labas rytas. Klausytojai, primenu, kad ir jūs galite dalyvauti šioje laidoje skambindami 852-431-431 arba rašyti komentarus naudodamiesi mobiliaja programėle. Pabandysime juos ir įgarsinti. Mes jau iš karto net ir klausimą matau turime. Ką manote apie Azovo karių paleidimą? Ar tai buvo asmeniškas Erdogano sprendimas, ar vis dėlto sutarta su Rusija? Aišku, Rusijos reakcija gali būti vaidyba. Gal kažkas norit iš karto sureaguoti į šį Deivido klausimą? Ponas Samaškaitė, kaip jūs tai vertinat? Na, aišku, sunku sužinoti tiksliai, ką rezga Turkijos prezidentas, nes na, tiesiog neturime ten šaltinių, bet man atrodo, kad čia situacija ganėtinai aiški, atvyko Ukrainos prezidentas, jie susitiko su Turkijos prezidentu ir na, kaip geros valios ženklas buvo pademonstruotas būtent Azovo karių išleidimas į Ukrainą. Manau, kad Erdoganas gali sau leisti tiekštelėjimą tokį Rusijai, nes Turkija yra NATO narė, pakankamai nepriklausoma NATO narė daryti, ką nori. Ir Erdoganas ne vieną kartą yra Rusijai irgi na, surengęs tam tikro pobūdžio na, tokius plekštelėjimus per veidą. Aš priminsiu, per Sirijos konfliktą buvo numuštas Rusijos orlaivis. Tai, na, ta prasme, jeigu jau tu gali numušti Rusijos orlaivį ir nebijoti, kad kažkokios bus reakcijos, tai dabar Rusija yra susilpnė. Ir nemanau, kad Erdoganui reikėtų kažko baimintis, tai manau, kad tiesiog paleido kaip geros valios ženklą ir kaip tokios paramos ženklą šiek tiek Ukrainai. Na taip, mes apie NATO viršūnių susitikimą ir ko ten galima tikėtis, dėl to, kad čia yra dar ką pakalbėti apie Erdoganą ir jo susitikimą su Švedijos premjeru, kuris turėtų įvykti šiandien, žinoma, dėl to, kad Turkija kaip ir blokuoja kol kas dar Švedijos narystę alijansą, bet pažvelkime galbūt į Lietuvos įvykius, į tai, kas buvo praeitą savaitę, baigėsi Seimo sesija ir na, nors daug ką nustelbė atrodo vadinamasis čekių skandalas, vis tik nemažai dalykų buvo priimta, tai buvo ir valstybės tarnybos reforma, ir apylinkės teismų reforma, ir praėjo pirmasis etapas mokesčių reformos, krūvo kitų dalykų, nustatyta data referendumui dėl dvigubos pilietybės kitais metais. Nacionalinės sankcijos rusams ir baltarusams toks įstatymas bankų viršpelniams apmokestinti pritarta, kad būtų krašto apsaugai nukreiptas finansavimas ir iš viso 371 teisės aktas, iš jų 272 įstatymai. Kiek produktyvi ši sesija buvo, ponė Baltrukevičiu? Na, skaičiais matuoti tokius dalykus nemanau, kad yra geras ženklas, na, nes apskritai mes kalbame, kad Lietuvoj ta teisinė sistema yra labai nestabili ir labai daug priimama naujų teisės aktų ir čia visada aišku galima besti pirštų į skaičius ir sakyti, kad viskas gerai, na, bet iš esmės jūs išvardijate turbūt tikrai tokius svarbiausius ir ryškiausius momentus, bet turbūt jeigu mes kiekvienam galėtum po 20 minučių paskirti, tai rastum tikrai beveik kiekvienu atveju ir pagrįstai nepatenkinta visuomenės grupė dėl vienokio ir kitokio sprendimo, na, ne, lygiai taip pat ten ir daug bankų solidarumo to įnašo buvo irgi daug labai pasipiktinimo iš verslo pasaulio, na, kad kuriamas toks blogas precedentas vėl nepaminėt daugybinės pilietybės, jeigu šimties tvarkos tik ten tas Drobesko vadinamosios pataisos, kur irgi tikrai toks gan ryškušės sesijos akcentas ir teisininkų bendruomeniai tikrai buvo aštrių nuomonių apie tai, na, vėl net ir daug tos pačios valstybės tarnybos reformos, na, mes turbūt rezultatus pamatysim tik ilgesnių laikotarpį, na, bet irgi opozicija labai kritiškai žiūri ir visgi šitą sesiją tokia įrėminta skandalais, nes pradžioje dar Kristijono Bartoševičius tas visas skandalas buvo gana didelėme įkarštie, o galiausiai čekių skandalas, na taip, šiom dienom atsirado kitų aktualių, na, bet toli gražu nėra viskas nuslopę, ar dar, aišku, matysim ir antrą ir trečią bangą, nes ir
teismus galiausiai pasieks kai kurios istorijos, na tai iš tikrųjų pats visas fonas, na, balsavimas dėl pirmalaikių rinkimų, šie dalykai vis tiek labiau išliks istorijoje ir atmintyje negu konkretų sprendimai, kurie per sesiją buvo priimti. Ponas Samoškaitė, sutinkat, kad na, nustelbė visi šie skandalai tai, kas iš tikrųjų buvo padaryta? Na, manau, kad taip ir tas čekių skandalas, tai šiaip kas nebūdinga, šiaip na, daugeliu skandalų tęsiasi ganėtinai ilgai dėl to, kad savivaldybių yra labai daug ir savivaldybių tarybų narių yra daug ir natūraliai kiekvieną kartą, kai kas nors daugiau kortelių panaudojo prisipilant kūrą, tai toks atsiranda kaip naujas wow, kaip čia taip galėjo būti, kaip čia taip gali žmogus, na, kaip čia galima pasakyti, ir sukčiauti. Tai aš manau, kad tie skandalai labai nustelbė ir dar ypatingai nustelbė tas pasikarščiavimas valdančiųjų konservatorių, kai reaguodami tą čekių skandalą, jie pareiškė, kad jie, na, kaip ir norėtų, galima sakyti, ir trauktis iš valdžios, jeigu na, maždaug Seimas kažkaip kitaip nesugalvos, jeigu nesuteiks kažkokios indulgencijos ar panašiai. Tai aišku, aš suprantu, tai buvo daroma gelbėjant ministrus, nes na, viena ministrė atsistatydino, bet du ministrai liko, tai finansų ir kultūros. Bet na, taip pademonstravo, kad mes vis tik nesame taip ganėtinai brandus, jeigu galime tokiais argumentais argumentuojant čia na, gauti kažkokias indulgencijas. Na, iš principo valdančioji dauguma, na, ne dauguma, gal labiau čia konservatoriai valdantieji tokia atveju parodė, kad na, kaip jie vertina publiką, kad ji praris bet ką, bet kokį kabliuką. Bet iš visų reformų, kurios ir jūsų buvo paminėtos, aš vis tik ganėtinai rimtai vertinčiau valstybės tarnybos reformą ir čia yra jos pirmasis etapas, antrasis etapas dar turėtų ateiti rudenį. Tai yra ten tikrai tų sutvarkytų dalykų, tik tai tiek, kad aš atkreipsiu dėmesį, kad na, bendras finansavimas, tarkim, viešajam sektoriui ir valstybės tarnybos sektoriui, jis nėra padidintas. Tai, tarkime, jeigu vadovų darbo užmokestis auga labai normaliai, teisėjų darbo užmokestis auga, valstybės pareigūnų auga, politikų auga, tai, tarkime, eilinių valstybės tarnautojų užmokestis, jisai lieka toks, koks lieka ir priklausomai nuo darbo užmokesčio fondo. Tai, kadangi mūsų apskritai valstybės tarnyba, na, ganėtinai silpnoka, apskritai sunku pritraukti darbuotojus, tuos tikrai tokius kompetentingus, aišku, yra tų puikių žmonių, bet galbūt jų reikėtų daugiau, tai, na, aš abejoju, ar tai išspręs ir tikriausiai ateinančios valdžios prie to dar truputėlį turės grįžti. Na, o šita valdžia dar turės grįžti prie mokesčių reformos, nes tik pirmas etapas tai yra įveiktas, bet vis tik, pone Baltrukevičiu, kiek jūs matytumėt galimybių, kad ta reforma ir praeis likus nuo paskutiniams dvejoms sesijoms iki rinkimų? Na, mes matėm tikrai daug įtampos pirmiausia koalicijos viduje dėl reformos, na, nes pirmiausiai, na, pirminė reakcija apskritai iš Laisvės partijos, iš Liberalų sąjūdžio buvo, kad, na, apskritai jiems trūko derinimo dar iki tol, kol visuomeniai buvo paskelbta, kas apskritai čia sumanyta, na, kad tai iš esmės buvo toks kaip Tėvynės sąjungos iš dalies primestas projektas, na, ir paskui tikrai matėme ir per žiniasklaidą nemažai santykių aiškinimuose, aišku, nepadėjo ir Tėvynės sąjungos tas mėginimas pirmalaikius rinkimus surengti panašių metų, na, nes irgi Liberalų sąjūdis tada irgi taip aštrokai sureagavo, na, kad šitie klausimai susiję, ar kam čia dabar per daug į tai gilintis, jeigu Tėvynės sąjunga apskritai nori paleisti Seimą, tai kodėl mes čia dabar turim skirti dėmesį mokesčių reformą, jeigu jų šitaip, tai gal palaukim. Tai pirmiausia, aš manau, kad tos įtampos koalicijos viduje galimai liks ir toliau, na, nes labai natūralu, kad artėja prezidento rinkimai, Europos parlamento rinkimai, Seimo rinkimai, mažieji koalicijos partneriai per šią pirmalaikių rinkimų istoriją stipriai pamatė, na, kaip Tėvynės sąjunga kartai žiūri juos, kaip traktuoja, na, nes vėl tokie pareiškimai, kai žiniasklaida sužinai, kad pagrindiniai partneriai koalicijos siūlo galbūt inicijuoti pirmalaikių Seimo rinkimus, na, apie tokius dalykus, ne žiniasklaidos turėtų būti sužinoma, na, ir galiausiai vėl
jie stengsis artėjant rinkimams tiek liberalų sąjūdis, tiek laisvės partija, na, galbūt ir kažkiek išsiskirti tame bendrame koalicijos kontekste, na, nes jie puikiai mato, na, kad ypač laisvės partijai turbūt šitie dalykai yra aštrus, nes jie turi savo idėjų, savo neįgyvendintų programos punktų, na, tai per šitą sesiją civilinės sąjungos įstatymas pasistumėjo į priekį, na, bet tikrai nėra jokių garantijų, kaip bus toliau, na, ir iš tėvinės sąjungos pusės palaikymo trūksta, na, kai yra tėvinės sąjungos kažkokie pasiūlymai, na, tai toks šiek tiek būdazerinis kartais metodas, nėra, aišku, ir opozicijoje nuomonių labai įvairių yra, tai dabar, aišku, rudenį vėl bus gal kitokia kažkiek ta politinė atmosfera, na, bet tikrai jokių garantijų, kad mokesčių reforma bus priimta, nes ir verslo bendruomenės irgi spaudimas yra nemažas, jiems yra vieni dalykai, kur nepatinka, na, ir tikrai nėra garantuotas dalykas. Bet buvo įkurta koalicijos taryba, kuri tarsi turėtų, na, joje turėtų būti sprendžiami esminiai klausimai, nors lieka tarsi pusantrų, net mažiau negu pusantrų metų iki rinkimų toks organas vis tik galiausiai atsirado. Pone Samoškaitė, kaip jūs manote, tarsi, na, bus išnaudotas, kaip ir žadama, kad taip mokesčių reforma ir bus štai čia ir aptarinėjama? Na, aišku, jis bus išnaudotas, bet aš atkreipsiu dėmesį, kad vis tiek balsų santykis yra toks, koks yra, ir Tėvynės sąjunga yra didžiausia valdančioji koalicinė jėga. Tai kalbant apie mokesčių reformą, aš tikrai tikiu, kad jie dės visas pastangas, kad įtikintų koalicijos partnerius, bet neatmesčiau galimybių, kad dėl kai kurių teisės aktų bus deramasi su opozicinėmis partijomis, nes, na, galima pasakyti, šitą mokesčių reformą iš dalies galima pavadinti šiek tiek kairuolišką. Turiu meni, kad ir, na, atsiranda tam tikras darbo tai yra mokestinės naštos sulyginimas individualiai veiklai ir pagal darbo santykius dirbantiems asmenims, yra aukštesnių pajamų apmokestinimo padidinimas, sujungiant visas įmanomas pajamas į vieną, ir yra kitų ten pasiūlymų, kurie gali būti priimtini kairiosioms politinėms jėgoms. Tai aišku, čia tikriausiai kalbama apie kiekvieną įstatymą atskirai, kad, na, dėl jų bus daramas, bet aš manau, kad valdančioji Tėvynės sąjunga tai labai išnaudos ir tikriausiai gali būti, kad čia bus balsas po balso. Turiu meni, kad gali būti, kad iš dalies bus siekiama ir Laisvės partijos ir Liberalų sąjūdžio paramos, bet visko gali būti, kad kai kurios teisės aktus parems opozicinės partijos, ir aš priminsiu, kad ir praėjusioje kadencijoje, kaip buvo kita valdančioje dauguma, tai irgi buvo labai, na, toks ryškus reiškinys, kaip aš dėl miškų rėdijų reformos buvo susitartas su tuo metu opozicinė Tėvynė sąjunga, na, to papiktinant, aišku, koalicijos partnerus, bet nieko negalėjo jie padaryti. Tai, na, tokiais atvejais, kai jau tai labai kompleksiška, kai labai koalicijos partneriai nepritarė, taip yra daroma. Ir nemanau, kad koalicijos taryba čia bus tas toks visa lemiantis reiškinys. Na, įdomu būtų buvusi ši savaitė, jeigu po NATO viršūnių susitikimo visa vyriausybė dar ir pasitraukusi būtų, net sunku įsivaizduoti iš tikrųjų, kokią nuotaiką mes šiandien būtumėm, bet dar čia dėl savivaldybės tarybos reformos, šiaip jau kalbant dėl to, kokia paskui sekė, tai prezidentas praėjusią savaitę vetavo įstatymų pataisas, kad merų ir savivaldybių tarybų narių galimus interesų konfliktus pirmiausia turėtų nagrinėti vietos savivaldos etikos komisija, o ne vyriausiai tarnybinės etikos komisija, ir kaip rašyta pranešime, prezidentas atkreipė dėmesį, kad priimtos įstatymo nuostatos suponuojančios galimybę, kad savivaldybių tarybų narių elgesį galėtų tirti tik iš tarybos daugumos atstovų sudaryta savivaldybės etikos komisija, kelia pavojų, jog tokiais atvejais objektyvus politiko elgesio tyrimas būtų iš viso neįmanomas. Pone Baltrukevičiau, laiku vietoje šitas veto, nes jisai vyko berods trečiadienį, jau kai baigėsi Seimo sesija, jau nebėra net galimybė jį atmesti. Na, norėtų tiesiog šią reformą padaryti tokią gana aiškią dviejų instancijų sistemą, nes dabar galima kreiptis iš karto ir į vyriausiąją tarnybinės etikos komisiją ir į savivaldybės komisiją kreiptis. Na, tai norėtų tokios aiškesnės sistemos, na, kad būtų ta pirmoji instancija savivaldybėse, jeigu sprendimas netenkina, galima skųsti. Aišku, prezidento pastabos, na, logikos tame yra, ir iš esmės, na, galbūt irgi tas argumentas galėtų dar būti iš prezidento pusės pasitauktas.
na, kad jeigu ta pirma instancija tikrai tikėtina daugeliu atveju nebūtų veiksminga, na, tai tiesiog tada sprendimas tarsi yra kažkiek vilkinamas. Na, nes vis tiek sugaištama laiko, na, ir tada, kol kreipiamas į vyriausiąją tarnybinės etikos komisiją, dar praeina daugiau laiko. Na, čia yra tikrai niuansų, nesakyčiau, kad tas pasiūlymas buvo blogas, bet tiesiog, na, apskritai galbūt šitą klausimą buvo galima pasižiūrėti jau siekiant tos griežtesnės tvarkos, kad tikrai būtų na, ateityje galbūt efektyviau priimami sprendimai, galbūt iš viso reikėjo pasižiūrėti šiek tiek na, už tos dabartinės sistemos ribų ir pagalvoti, kaip apskritai tokiose situacijose būtų galima elgtis, o dabar tiesiog buvo iš Seimo pusės, na, tiesiog sprendimas pats paprasčiausias, na, egzistuoja savivaldybių komisijos, egzistuoja vyriausiai tarnybinės etikos komisija, na, ir padaryti vien iš to kažkokią aiškę sistemą. Ačiū Jums, padarom nedidelę pertrauką, po jos laidą pratęsim. Įvykiai ir komentarai. Tęsiame laidą įvykiai ir komentarai. Klausytojams primenu, joje galite dalyvauti ir jūs 85-2431-431, skambinkite ir pasakykite, kas jums atrodo svarbu buvo praėjusią savaitę, arba galite reaguoti į tai, ką mes aptarėme, o mes ką tik aptarėme vieną iš prezidento veto, skirtą tam, kad merų ir savivaldybių tarybų nariai galimus interesų konfliktus pirmiausiai turėtų nagrinėti, jų konfliktus turėtų nagrinėti vietos savivaldos komisijos, o ne vyriausiai tarnybinės etikos komisija, bet prezidentas praėjusią savaitę įkandęs buvo ir dėl kito veto, kurį jis buvo padaręs, tačiau Seimas jį, kaip jisai sakė, pikdžiugiškai atmetė, o prezidentas siekė, kad suvienodintos būtų sankcijos tiek rusams, tiek baltarusams, nacionalinės sankcijos, kurias įvedė Seimas. Seimas išvelgė skirtumą tarp to, kaip reikėtų traktuoti rusus ir baltarusus. Prezidentūra tos skirties nematė ir ypač dabar priminė tai dėl to, kad buvo paskelbta, kad Prigožinas kelsės į Baltarusiją, taip panašu kol kas neįvyko, galiausiai pradėjo Lukašenka sakyti, kad jis yra Sankt Peterburge, čia neaišku, ar Vagnerininkai atsikels į Baltarusiją, vis tik ar paaiškinamai prezidentas priminė tą faktą, kad vetavo tą įstatymą ir kad tas veto buvo atmestas, ar čia yra dėl ko susirūpinti, ponė Samoškaitė? Na, aš nemanau, čia tiesiog atspindi tas tokias jau užsitęsusias diskusijas, ar mes vienodai vertinam baltarusius ir rusus, ar nevienodai. Na, tai Seimas mano, kad nevienodai, tam yra tam tikrų argumentų, nes, na, Baltarusijoje veikia ir tam tikra, na, undergroundinė pilietinė visuomenė. Mes karo Ukrainoje metu girdėjome, kad, tarkime, kai buvo atakos iš Baltarusijos pusės į Ukrainą, ten irgi buvo tam tikrų diversijų prieš Rusijos karinės pajėgas, jų papildymus, jų na, įvairias na, buvo ir nuo bėgių nuverčiami ten ginkluotės traukiniai ir panašiai. Tai na, yra tam tikrų argumentų, kad tos šalis negali būti vertinamos vienodai, bet prezidentas irgi turi savų argumentų, nes tai yra dvi šalis agresorės, arba bent jau viena agresorė, o kita padėjėja. Tai, na, čia aš tai nematyčiau tokio labai didelio konflikto, tiesiog tokį vertinimo išsiskyrimą. Tik tai tiek, kad labai komiškai atrodo, kai na, tarkime, mes kaip ir atrodo skirtingai šiek tiek vertiname tas šalis ir tų šalių piliečius, bet tuo tarpu paskui patys labai piktinamės, kad mūsų žmonės važiuoja į Baltarusiją, nežinau, ar pas giminaičius ar apsipirkti, ir čia valstybės saugumo departamentas vis perspėja ir panašiai. Na, tai toks kaip ir nesuprasi, tai atrodo kaip ir iš vienos pusės valstybės institucijos vertina, kad abi šalis yra vienodai pavojingos, iš kitos pusės įstatymai rodo ką kita. Tai toks, na, truputį nesuderinamumas. Minutę turime iki žinių. Pone Baltrukevičiau, jūs kaip vertinate tą pasireiškusią takoskyrą, nes štai ir užsienio reikalų ministras ir Seimo pirmininkė sako, kad na, nereikėtų grįžti prie šio klausimo, prezidentui atrodo kitaip.
Na, čia iš esmės dar reiktų gal paliesti ir tai, kad kai po paskutinių Baltarusijos prezidento rinkimų, na, Lietuva siekia tapti tokiu traukos centru Baltarusijos pilietiniai visuomenė, opozicijos aktyvistams, nes Svetlana Cichanovskaja į Lietuvą atkeliavo neatsitiktinai turbūt, nes buvo net aiški žinutė, kad mes esam jūsų draugai, na, mes kalbame apie įstatymus, na, kurie liečia ir tiesiog eilinių paprastų Baltarusijos, Rusijos piliečių gyvenimą Lietuvoje. Na ir tada tam pagal kažkiek dviprasmišką žinutę, mes prieš keletą metų jūs kvietėme, dabar nelabai jumis pasitikime. Na ir vėl šiek tiek norėčiau dar sureaguoti į tai, ką Eglė Samoškaitė sakė, na, iš esmės, na, mes gal dažnai žiūrim iš tus klausimus jau taip itin supolitintai, bet na, yra žmonių Lietuvoje, na, kur turi vyresnio amžiaus artimųjų giminaičių Baltarusijoje, na, ir dirbtinai iš tuos dalykus sugrėsminti, na, taip, tas jų pažeidžiamumas gal kažkiek yra didesnis, bet ar eilinis Lietuvos pilietis, kuris tam turi 90 metę vienišą močiutę Baltarusijoje, kad jis ten nuvažiuos, ar jis jau taps automatiškai didžiulio spraga mūsų saugumai, na, čia turbūt galima daug ginčytis, turbūt atsirastų politikų, kurie sakytų, ne vis tiek geriau tų mačiučių nelankyti. Bet na, natūraliai su kaimininė šalimi tie kontaktai, nesvarbu, kokie yra santykiai oficialiųjų lygmenių, na, neišeina dažniausiai taip visiškai atsiriboti. Na, nes galiausiai ta mūsų linija labai griežta Baltarusijos atžvilgiu ne taip jau seniai tapo, ne, buvo visokių užsienio politikos laikotarpio, na, kai ir buvo bandymo, na, kad galbūt reikia pabandyti Lukašenką telti link vakarų, na, čia šitie klausimai, jie tikrai tokie yra tas labai aiškiai politinis lygmona, bet tie kasdieniai kontaktai, na, reikia daryti didžiulę skirtį, kur yra verslo kontaktai, na, kur jau turėtų būti žymiai griežčiau žiūrima negu dabar ir kur yra, na, kasdienį žmonių gyvenimą. Matas Baltrukevičius ir Eglė Samoškaitė, apžvelgiam svarbiausių savaitės įvykius, grįšim po žinių. Įvykiai ir komentarai. Tęsime laidą įvykiai ir komentarai. Su mumis yra portalo TV3 LT žurnalistė Eglė Samoškaitė ir Vilniaus politikos analizės instituto asocijuotasis analitikas Matas Baltrukevičius. Mes čia aptarėme pasibaigusią Seimo sesiją ir dar vienas klausimas, kodėl buvo pratesta ši Seimo sesija užsibaigusi antradienį, tai dėl to, kad buvo paskirtas naujas švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas. Pone Samoškaitė, ar tai tikėtas, netikėtas variantas? Ir kaip jums tas faktas, kad paprašė prezidentas vis tik dar to antrojo susitikimo komandai pristatyti? Na, tai visiškai tikėtas sprendimas dėl to, kad šioje situacijoje, kai liko iki rinkimų tiek nedaug laiko, būtų keista, na, pristatyti naują žmogų ir, na, įsivaizduokime kažkokį asmenį, kuris išeina iš savo darbo tam, kad metus su trupučiu pavadovautų ministerijai. Tai tikrai būtų, na, neprotingas sprendimas, na, to žmogaus karjeros kelyje. Tai natūralu, kad reikėjo ieškoti arba iš ministerijos žmonių, arba jau Seime esančių politikų, kurie būtų glaudžiai susiję su švietimu, bet kadangi švietimo srityje yra numatoma labai daug reformų, tai vis tik iš švietimo ir mokslo ir sporto ministerijos visiškai tikėtina, kad labiausiai geriausiai yra skirti, na, vieną iš viceministrų. Tai, na, man čia visiškai jokių naujienų nėra ir aš buvau praktiškai tikra, kad prezidentas su tuo sutiks, nes tiesiog situacija diktuoja, na, sprendimą, tiesiog nėra galimybių visiškai naujai prisijungusiam žmogui ką nors naujo įsikirsti, nes priminsiu, kad, na, laukia ir atnaujintos ugdymo programos nuo rugsėjo, kas antroje ugdymo klasėje ir tarpiniai egzaminai ir kolegijų reforma, ten tiek daug tų reformų, kad tikrai būtų sunku tikėtis naujam žmogui įsivažiuoti, tai ir o tas prezidento, kad antrą kartą susitikti, tai čia toks labiau sakyčiau, kad, na, neatrodytų taip lengva, aš manyčiau, kad prezidentas irgi puikiai suvokė situaciją. Na, pone Baltrukevičiau, kaip jums pasirodė ponas Jakštas, ar tinkamas kandidatas perimti šią kėdą iš Šiugždinienės? Na, aš manau,
visiškai pritarčiau tam, ką sakė Eglė Samoškaitė, tiesiog, na, akivaizdu, kad ir prezidentas, na, per metinį pranešimą ten buvo pora strėlių iš švietimo srities daržą, bet greičiausiai apskritai, na, susidaro toks įspūdis, kad jeigu neskandalai, tai vargu, ar ten Jurgita Šiugždinienė būtų atsidūrusi kažkokioje prezidento didelėje nemalonėje, na, tai tiesiog šiuo metu buvo labai aiškiai pasirinkta reformų kryptis švietimo sistemoje, prezidentui tinka, na, ir tiesiog reikėjo rasti žmogų, premjerai žinoma irgi tinka ir jeigu būtų, na, nežinau, ateitai į tokią situaciją, na, tarkim, galima palyginti su to, kad buvo praeitoje kadencijoje Jurgitas Petrauskienės pasitraukimas, kontekstas buvo visiškai kitoks, seniau buvo problemas grinai susijęs švietimo sistemos įdomi, su nesusikalbėjimu su mokytojų bendruomenė, na, ir tada galbūt tokia situacija, na, tai būtų skandalinga turbūt paskirti viceministrą į tokias pareigas, na, kai akivaizdžiai su ministerijos vadovybės santykiai su mokytojais didžiulės problemos. Dabar kontekstas kitas, skandalas nėra tiesiogiai susijęs su ministerijos veikla, pasirinktas testinumo kelias vienas iš viceministrų. Na, tai čia saugus pasirinkimas, na, ir vėlgi pritarčiau Eglei Samoškaitinę, kad turbūt prezidentas dar turi šiek tiek po Jaroslavo Narkevičiaus istorijos baimių, na, ir tada siekiama dar šiek tiek ir dirbtinai parodyti, na, kad itin nuodugniai viskas vyksta ir kad tikrai įsigilina jau kiekvieną atvejį taip, kad jau visuomenė būtų rami. Na ir uždarant jau šios sesijos klausimus, tai Stambulo konvencijos klausimas, Seimo pirmininkė pateikė projektą, kurio siūloma kreiptis į konstitucinį teismą, kad kai kurių Stambulo konvencijų normų atitikties pagrindiniam Lietuvos įstatymui būtų išaiškinta, ar viskas čia atitinka ir pirmajame balsavime Seimas tam pritarė, balsų nebuvo daug, už balsavo 55 prieš 2 susilaikė 4 parlamentarai. Ponė Samoškaitė, kiek prasmės matote šiame kreipimis? Na, šiaip tai nelabai matau. Aš suprantu, kad buvo kreiptasi dėl to, kad Konstitucinis teismas pasakytų, kad ši konvencija neprieštarauja Konstitucijai ir tai būtų išmuštas vienas iš jos priešininkų argumentų, kad čia kažkas yra nesuderinama. Ir ten yra tam tikrų aspektų, kur priešininkai nuolatos pabrėžia, tai kalbama apie lytį socialiniu aspektu, bet tik tie, kad na, tie priešininkai labai dažnai iškreipia šitos, na, savokos esmę, tai čia yra tas toks pagrindinis nesusikalbėjimas. Bet su Stambulo konvencija tai yra toks keistas dalykas, ta prasme, kad jinai yra skirta tam, kad būtų pažabotas smurtas prieš moteris. Ir, na, Lietuvoje tai smurtas apskritai šeimose, artimoje aplinkoje yra dar vis dar labai paplitęs reiškinys, su tuo tikrai reikėtų kovoti. Bet, na, Stambulo konvencijos priešininkai kažkodėl labai pabrėžia, kad čia kažkokias tradicijas sunaikins, ką aš laikau absoliučiu perdėjimu, bet lygiai taip pat Stambulo konvencijos šalininkai mano, kad, na, ją ratifikavus tarsi kažkas, na, burtų lasdėlė išsispręs, kas irgi nebus. Nes norint, kad išsispręstų, yra daugybė darbų darytinų. Vienas iš jų beje jau buvo padarytas, įsigaliojo apsaugos nuo smurto orderis, bet pagalbos sistema aukoms mūsų šalyje dar nėra iki galo sutvarkyta. Žmonės tikrai krizių atvejais neturi kur dėtis, turiuomenį ir krizių centrų trūksta vietų jose, ypatingai jeigu auka yra be vaikų, tai, na, tikrai yra kur tobulėti ir Stambulo konvencija yra, na, tokia kaip, na, gairės, kur galima tobulėti. Bet tas susidūrimas, jis yra toks, na, kraštutiniškai žiūrinčių žmonių susidūrimas. Nei vieni, nei kiti, manau, nėra klystantis iki galo ir nėra teisus iki galo. Kaip jums atrodo, pane Baltrukevičiau? Na, aš manau, kad tas sprendimas kreiptis į konstitucinį teismą, na, toks labai atspindintis jau net ir dešimtmečių turbūt tendencijas, kad kai yra visuomenėje skaudantys klausimai, na, tai stengiamasi tada visada viena iš strategijų šiek tiek pasislėpti už teisinių dalykų, na, turėti kažkokį teisinį argumentą, na, lygiai taip pat iš tikrųjų tai yra visiškai politinis klausimas, kokiais rašmenimis galime rašyti
dokumentuose, na, bet irgi visada buvo bandyta rasti kažkokį technokratinį teisinį sprendimą ir po juo pasislėpti, na, žinant, kad tos politinės nuomonės pačios įvairiausios, na, ir kad vėl ir dabar, jeigu mes skaičiuojam taip aritmetiškai, na, tarkim, Tėvynės sąjungos frakcijos lyderiai Stambulo konvenciją palaiko, ką jau ten kalbėti apie liberalų sąjūdį, Laisvės partiją, na, akivaizdu, kad socialdemokratų frakcijos irgi vadovybė bent jau palaikytų, partijos vadovybė palaikytų, na, turbūt net ir tarp demokratų vienas kitas balsas atsiras, na, ir kai žiūri tą tokią paprastą pliką aritmetiką, na, tai teoriškai, žvelgiant iš vakarų brandžių demokratijų perspektyvos, na, frakcijai privalomas balsavimas ir čia viskas labai paprasta, 85 mažiausiai balsai vien iš tų keturių frakcijų susidarytų, bet, na, žinom, kaip viskas praktikoje atrodytų, kad ir Tėvynės sąjungos frakcijai tų nuomonių yra pačių įvairiausių ir liberalų sąjūdyje yra agroliberalai, na, ir tiesiog aš manau, kad šitas sprendimas dar reikalingas tam, na, kad turbūt jaučiama, kad galbūt, na, yra Seimo narių, kurie galbūt yra linkę nepritarti, bet galbūt dalis iš jų ne taip jau radikaliai linkę nepritarti. Artina. Čia greičiausiai jau, kai Seimas prie to prieitų, prie balsavimo, tai vėl čia būtų toks labai artimas balsavimas, kai keli balsai viską nulemtų ir tada, na, tiesiog dar vienas papildomas kažkoks argumentas galėtų būti teisinis įvertinimas, kad galbūt tuo būtų galima paveikti, asmenės, na, jų gal bus nedaug, bet vis tiek, na, ne visiems tas klausimas vienodai radikaliai svarbus. Na ir dar vienas klausimas, kuris supriešino visuomenę, bent jau socialiniuose tinkluose, tas buvo matoma labai aiškiai, Call Russia akcija, šios akcijos plakatais buvo nuklota nemaža dalis Vilniaus ir prie oro uosto ir oro uoste, o mintis šios akcijos yra tokia, kaip pristatoma, kad, na, būtų paskambinta į Rusiją, papasakota, kokia yra tikroji situacija Ukrainoje ir ką daro Rusija jai. Ir galiausiai kilus pasipiktinimui teko tą akciją sustabdyti. Pone Baltrukevičiau, kaip jums tai atrodo? Na, kai buvo pirmoji šios akcijos banga, tai kažkaip viskas labai ramiai praėjo ir žiniasklaida džiaugiasi rezultatais, na, kad vyksta tie pokalbiai, vyksta skambučiai, na, kad tai yra kažkokia linija, kurią galima pabandyti, nežinau, gal labiau simboliškai, ne tai, kad suprantant, kad, na, visgi Rusijoje valdžios vertikaliai yra tokia, kad, na, vieno žmogaus nuomonė per daug nieko nereiškia, na, bet vis tiek kažkoks toks mažas žingsnelis į priekį, na, dabar aš manau, kad tas visas tarptautinis ateina šios savaitės kontekstas sutrukdė tai ramybei, kokia buvo prieš tai, na, nes vien iš tokio reklaminio plakato, na, iš tikrųjų, turbūt gali tarptautinė auditorija, kurios dabar netrūksta šią savaitę Vilniuje, na, susidaryti įspūdį, kad galbūt čia kalbama apie derybas, na tų dviprasmybių tikrai galima išvelgti, nors pati iniciatyva, aš sakyčiau, kad ji yra gera ir sveikintina. Pone Samaškaite, kaip jums pasirodė visas tas šurmulys socialiniuose tinkluose dėl šios akcijos? Na, man pasirodė, kad Lietuvos pilietinė visuomenė iš tikrųjų yra ganėtinai stipri, kad gali pareikšti nuomonę. Ir, na, aš skirtingai negu ponas Baltrukevičius, manau, kad tai yra visiškai tuščias pinigų išmetimas į balą, į orą, nes mes jau dabar sutarėme beveik visi, kad, na, žmonės Rusijoje neoponuoja karui, o tie pavieni asmenys, kurie yra ir galėtų oponuoti, jie yra pakankamai baiminti, nes tiesiog yra tokia padėtis Rusijoje, kad pareikšti savo nuomonės nelabai manoma. Antra vertus, aš sakyčiau, net ir pirmoji ta akcijos dalis, aš vis tik ją laikyčiau vis tiek pinigų išmetimų į balą. Manyčiau, kad buvo galima šitos pinigus tiesiog paukoti Ukrainai, kad būtų nupirkta ar medicinos priemonių, ar kažkokių, na, nežinau, termovizorių, dar kažko. Nes esminis dalykas, tai yra psichologiškai pagrįstas reiškinys, kai tu nieko negali padaryti, bet nori kažką daryti, nes karas yra toks baisus dalykas, kad mus, na, iš tikrųjų, na, vienus paralyžavo, kitus skatino labai veikti, bet nebuvo ką. Na, eiliniai piliečiai sunkiai gali kažką padaryti išskyrus aukojimą. Tai čia buvo toks, na, darykime bent ką nors.
Bet vėlgi, manau, kad Ukrainos kariams labiausiai reikia tikrai neskambučių kažkokiems Vladivostoko rusams, kurie nežinau, kas geria, kas dirba savo darbus ir gyvena civilinius gyvenimus, kiek reikia realios paramos. Ir geriausias dalykas yra pinigai, patikimus fondus, o iš vakarų valstybių geriausias dalykas yra ginkluotė. Tai kalbant apie tai, ko galima tikėtis iš NATO viršūnių susitikimo, kuris rytoj jau prasideda, kokie lūkesčiai, ponia Baltrukevičiau, dėl Ukrainos, dėl Švedijos, kaip manot, kas čia laukia? Na tai manau, kad Gitanas Nausėda, kai praktiškai praėjusią savaitę perėjo visą žiniasklaidos priemonės, tai labai iš jo pusės turbūt buvo labai teisingai suformuota, kad na, Ukraina maksimumo, ko galbūt tikisi, negaus, kad na, nebus greičiausia taip labai aiškiai niekur pasakyta, kad iš karto, kai tik karas pasibaigs, mes jūs priimsim, bet na, tikrai bus ieškoma formulės, kad na, būtų labai aiškiai parodyta, kad galbūt ne taip greitai kaip Ukraina. Na, norėtų, bet kad na, ji tikrai yra laukiama NATO dalis, na, bus aišku kalbamasi apie paramos didinimą, na, tai turbūt, kad nebus to maksimumo, ko Ukraina tikisi, bet nebus ir taip, kad bus tai, ko tikisi Putinas. Greičiausiai yra per vidurį ir mes iš Lietuvos pozicijų vienaip matom šitos dalykus ir man gaune šiek tiek įdomiai atrodė kai kurių politikų mūsų viešoje erdvėje tokie pamąstymai, kad maždaug čia bus Lietuvos rezultato įvertinimas. Na taip, mes esame šito NATO susitikimo šeimininkai, bet na, tai nereiškia, kad vien dėl to, kad mes šeimininkai, staiga mūsų balsas tampa, na nežinau, bent jau panašios kategorijos kaip prancūzų ar britų ar ką, vis tiek, na, iš esmės tie svorio centrai NATO egzistuoja. Dėl Švedijos, na, tai irgi klausimas, koks bus tas derybų rezultatas, na, Erdoganas jau ne pirmą kartą yra linkęs erzinti Lietuvą ypač, nes kažkaip, na, mūsų regionas, na, jiem tampa tokie šiek tiek politinių mainų, politinio turgaus objektų, na, kai buvo ir su gynybos planais, ten niuansų, kur truputėlį buvo tada iš kitos pusės, kur Turkija aktualesni klausimai, kai ten pajudėjo, tada ir čia pajudėjo, na, tai ir dabar, na, Turkija, kaip jau ir minėjom laidos pradžioje, na, Erdogano asmenyje stengiasi vykdyti labai pragmatišką užsienio politiką ir pirmiausia žiūrėti tiesiog labai siaurai į savo nacionalinius interesus. Na, aišku, na, Švedija anksčiau ir vėliau NATO nare taps, na, Vengrija galiausiai juk irgi dar atidėjo ratifikavimą, tai, na, aišku, kad nebus taip viskas greitai, kaip mes gal svajojame, kad Švedija jau Vilniuje vėliausiai tampa NATO narena, tai dabar akivaizdu, na, Turkija geriausiu atveju, na, pasakys, kad nebeblokuosime, bet vis tiek, na, užtruks tas visas teisinės procedūras, bet turbūt svarbu nepamiršti to, ką vėl Nausėda sakė praėjusią savaitę, kad kai kalbama apie gynybos planus, na, tai vis tiek jau yra atsižvelgiama į tai, kad Švedija, jeigu nėra NATO narena, tai be kelių minučių NATO narė. Pone Samaškaitė, apibendrinant, nes laikas baigėsi, jūsų vertinimu iš to, ką girdit, čia istoriškai teigiamai ar neigiamai įsirašys šitas Vilniaus samitas? Na, aš manau, jis įsirašys kaip ir visi kiti, tikrai manau geriau negu Bukareštas, bet tai nebus kažkas tokio, na, kad mes šakinėtume plodami katučių, nes situacija yra labai sudėtinga, ta prasme, kad NATO, na, išties sunku priimti šalį, kuri šiuo metu kariauja, turi, na, disputų, na, ta prasme, jinai nėra atsikariavusi savo teritorijos, o kaip žinome, NATO šalis visiškai netrokšta įti į tiesioginę konfrontaciją su Rusija, tai o kita vertus turi ir pasiųsti stiprų signalą Putinui, kad na, Rusija neturi jokios veto teisės, ką NATO priima į alijansą ir ko nepriima. Tai na, situacija yra dviprasmiška ir manau, kad ateityje jinai spręsis labiau, bet Vilniuje na, bus užfiksuotas toks pereinamasis kažkoks laikotarpis, kaip tarkime, jeigu iš tiesų bus atsisakoma narystės veiksmų plano, jeigu bus na,
pažadas Ukrainai, kad jinai kažkokiomis sąlygomis taps NATO nare, tai gali būti tokiu tarpiniu sprendimu, kuris, na, sakau, nebus labai džiugus, bet kartu ir nebus baisiai nuvilintis. Ačiū Jums, TV3 portalo žurnalistė Eglė Samoškaitė ir Vilniaus politikos analizės instituto asociuotasis analitikas Matas Baltrukevičius. Laidoje įvykiai ir komentarai, jūs įrašą rasite mūsų svetainė žiniuradijas.lt. Ačiū visiems ir iki. Įvykiai ir komentarai.